gynybos biškiuką reikėjo, reikėjo blokų, nu ir taiklių metimų. Kiek per sezoną kartų daugiau laimėjot ar pralaimėjot? Nu, daugiau ir laimėjom ir pralaimėjom. Kaip bendrai vertintum sezoną, viskas gerai? Nu, gerai viskas. Aišku, pirmoje eilėje noriu padėkoti varžovui tikrai gerą kovą čia 20 taškelių, tai tikrai nespindi vaizdo, kas vyko patys matėm rungtynių metu, bet aš dar labai džiaugiuosi iš tom rungtynėm ir ypač šita trečia vieta po skaudaus pralaimėto pusfinalio Marijampolėj, kur vaikai labai pergyveno, nes norėjo finale žaisti, nes kaip ir kaip komandos ir pirmas finalas, pirmas finalinis ketvirtas, kaip sakyti, tai jie labai buvo nusiminę psichologiškai. Ir šiandien du kėlinius tai matėsi tikrai kšeliai, bet paskui po truputį pradėjo vaikai galvot, perdavimo atlik daugiau ir to pasiekoje mes įgijome tam didelį persvarą ir išsaugome iki rungtynių pabaigos. Pešaičių žaidėt, pralaimėjot, irgi stipri komanda, galėtum pagirti? Stipri. Kuom stipri? Nes yra toks trieliktas. Na, nes jis įmeta labai daug tritaškius, tris įmeta ir tiklius metimus. O vat iš tavo komandos per visą sezoną ką galėtum pagirti, išskirti kokį žaidėją, vat geriausiai patobulėjusi, pagirti draugą? Nu, Haraldą ir Titą, Mergalių ir Modestą. Šis sezonas dar nesibaigia, nes dabar prasidėsiu, aš manau, tikrasis mūsų etapas, nors ir sezono galas, bet šeštanį žaidžiam su Maskvos CSKA ir tada jau žaisime su mūsų mokyklos pagrindinė komanda, nes čia buvo kaip ir mano paruošiamoji grupė. Tai tada, aš manau, jau pradės matytis tikrasis komandos vaizdas ir paskui po sekmadienį laukia mūsų organizuojamas Perkūno pavasario turnyras, kur taip pat dalyvaus stiprios komandos. Ir tuo taip pat nesibaigia, tada išvykstame į Marupę, į tarptautinį turnyrą, grįžtam, džiaugiamės arba vėl dirbam ir tada dar išvažiuom pabaig sezono į Vilnių, kur bus rengiamas 12 komandų stipriausias turnyras, į kurį ir esam ir mes pakviesti. Tai yra, aš manau, džiugus dalykas irgi. Trūko kelių taškelių, kur manai paslydo, ko pritrūko? Tai kad buvo turim tą 13, nelabai įmanoma jie. Nu, mums tai aišku įmanoma, bet neišeina kažkaip. Visi bandym dengti, neina. Mes turėjom laimėti pagal viską, nes manim, kad tą 13 apdengsim, bet kad pasirodo, ne. Anas įkį laimėjom, bet nežinau, šis įkį tai nekas gerų. Sunkiausia ketvirtam kelny pabaigoj, kai jie buvo įsiveržę vienu tašku į priekį. Taip, labai geras sezonas, komandos draugai irgi padėjo laimėti finalą. Pagrindinis planas buvo, kad, tiksliau ne planas, bet įtikėjus, kad kuo kiti padėtų, turim vieną pagrindinių žmogų ir noriu, kad jam visi padėtų. Ir antrą kelinį tikrai gerai sužaidėm, niekiek nepralaimėjom ir tas pasiteisino. Nepasiteisino, bet mums, ta prasme, labai padėjo. Nes dažniausiai antram kelinį mes strigdavom, o pirmam kelinį yra Dominikas, o antram kelinį strigdavom. Iš šį finalą antras kelinis labai gerai sužaidėm antrą kelinį. Norėtųsi iš kai kurių, kad biškį tokias būtų pagalba, bet aišku, pirmos varžybos, kaip sakant, ir kai kurie pasimetė psichologiškai, kiti biškį pasimetė, nežino, kur bėgti, kurie greičiau susigaudo kur kas, tai tie biškį jau geriau žaidžia. Tai va, tai linkiu visiems, kaip sakant, tobulėtų lygiai ir kad tie biškį, kurie dar ne tiek padeda, kitais metais padėtų daugiau. Labai ačiū tėveliam, labai, kad atvedai treniruotės, labai gerai lanko treniruotės. Kai tėveliai pastovi ateina palanko, tai labai ačiū tiek tėveliam, tiek vaikams.